O, kokią pagavo. He caught a little one. We caught something finally. Čia yra krokodilo mėsa. Labas rytas, naujas video, naujas aš. Dabar mes važiuojam į žvejybą. Truputį vėliau nei planavom, bet ne visada viskas palei planą. Tai va, visi žvejai grįžę jau po naktinės žvejybos. Mes tik pradedam. Dabar turėtų po truputį kilti vanduo, tai mes turim apie porą valandų, kol galim dar žvejot. Po to jau bus vsio. Tai gerai, važiuojam, bandysim sėkmę, žiūrėsim, kas kausis. Susimatom ten. Alright, Benny, where are we? Bro, I have no idea, man. But we're here to fish. Yeah. And it's looking like a great spot. So let's discover, man. Let's discover. Einam ieškoti savo kito draugo, jis kažkur čia yra pasislėpęs. Mes vieną meškerę te turim, tai turėsim pamainom žvejot. Priėjom kažkokį pastatą. Nežinau, čia šitam pastate galim žvejot. Neįsivaizduoju, kas čia. Kažkokia šventykla. Netyčia signalizaciją tam pastate pajungiam. Vis nerandam draugo, nebekeliais. Dingęs Vietname bus. O taip atrodo, kad kažkur ten eisim ant akmenų, nuo akmenų ten žvejosim. Čia tas gražusis miestelis. O kiek laivų, visko. Visi tie laivai spalvoti, tokie linksmi. Look, man, there's a little crab. Mažas krabiukas. Labai gražu čia, labai gražu. Tokie patys vieni, be turistų, be nieko. Mes čia bosai. Thank you. Boom. Atradom savo pamestą narį. The manager. Yeah, the manager himself. Va čia va, kažkur nuo akmenų žvejosim. Oba. Ir ten matos žmogus padangą užsidėjęs kažkokią plastikinę aplink save. Gaudo ten kažką. Nesprantu, ką jis ten gaudo, bet įdomiai. Einam susidėti visus daiktus ant meškerės ir žiūrėti, kas bus. What lure are we using today, Mr. Manager? This one. Okay. Bet ten yra kiti žvejai savo kavos paduko laive. Tai vadinas gera vieta. Čia užsimesim. Pamatysit, ryklį ištrauksim. Tie draugai. I film? O, kokią pagavo. Cool. Thank you. He only has like headgear. Va, pažiūrėkit, jie žvejojo, va, su tokiais pasiema padangą ir tinklą. Tiesiog
plūduriuoja ir išmeta tinklą ir pagauna kažką. Įdomiai, įdomiai. Right, Mr. Manager. Pirmas metimas. Pažiūrėkit, kai vyksta žvejyba su tinklais. Geras. Va, išvariau ieškot krabų. Čia pilna krabų visur. Pažiūrėk, prisikrabinau. Žvejyba čia pajungta max leveliu. Va, menedžeris žvejoja. Kameramenas krabų ieško. Va, vietnamietis irgi žvejoja. Tai žinokit, jei niek nepagausim, nei krabą, nei ką, tai bus nesąmonė. Catch? No, nothing. He caught a little one. Tie krabai patys nepasigaus, žinokit. Dėl. Blema, tas vanduo nenusileidžia. Oh, ble. This shit ain't working, man. Atrado krabą. Krabas. Tai keistos spalvos krabas. Pasirodo, kad numiręs krabas. Alright guys, I'm out here with Benny, cameraman, and Paul behind the camera for once. Thing is, you see here, we're gonna teach you an historical lesson about the rocks. This shit, it's dinosaur poop. Came from an alligator back in 1975. Benny tried to get this thing. He tasted it. Bro. Tastes like shit. Now he got this on his skin. It's a sickness. It's called diabetes bellical. If you want any life lessons or historical lessons, you can always hook me up. We also found a snake over here. It's a rope snake. It's a white one, white and blue. You can buy it in my web shop. 150K. So hook me up, man. Truputį persibazavom. Čia gal geriau kibs truputį. Nes palei vėją dabar mesim. Nes užsipainelė ten zilką visą, tai biški sunkiai buvo. Ir varys aš čia pasimaudint, manau. Noriu nuplaukti iki to laivelį. Real Lithuanian here right now, man. The beach was there every time. Gerai, žvejyba nesiseka. Štai varom biškį pasiplaukiat. Alright, let's catch up to him, man. We caught something finally. See what it is? Let's see, let's see. It's SpongeBob, man! Oh my god! We got SpongeBob, bro! Kempiniuką plačiakelį pagavom. Oh my god. Nice catch, Rob. You got a sea sponge, man. Nu ką, žvejai kaip visad. Kaip kiekvieną mielą kartą niek nepagavę.
einam namo. Aš noriu staigiai parodyti jums, kokios kapinės gražios tenais. O, pažiūrėkit. Tokioje vietoje, va, ant kalno, prie jūros. Ilsite žmonės ramybėj. Ir tie kapai tokie kaip tie laiveliai, kur šiaip plaukia. Ypač ten toliau tie du. Visiškai tokių pačių spalvų, toks mėlynas, geltonas, raudonas. Gražūs kapai pas juos. Su tokia nata mes keliaujam toliau tada. Đợi cho chạy ra đi. Nebeliko vietos, tai jie dviese turės varyti ant vieną. Tai šis trysia var. Kokia nesąmonė. Pasirodo, jį tik pavežė iki kito vairuotojo, nes tas vėluotojas vėlavo labai. Kažkur čia pakeliui pamatė vairuotojai, sustabdė, sako, ten gale, kur 3 sėdi tavo draugelis. Benny! Gerai, atvažiavom visi. Dabar varysim food court, varysim kažką pavalgyti. Va taip atrodo restoranas. Čia tiesiog stalai ir kiekvienas tas namelis yra skirtingas maistas. Ten meksikiečių, čia tailandiečių, ten vietnamietiškas maistas, ten burgeriai, indai. Viską, ko tik nori. Pavalgiam. Pamiršau nufilmuoti maistą, nes išalkęs buvau, išbadėjęs, bet neskaniai pavalgiau. Tai va, varom iki hotelio ir tada varysim į crazy pasivaikščiojimą. Tai gerai, susimatom pasivaikščiojime. Nu ką, esam jau pasivaikščiojime. Taip atrodo pati pradžia. Jūs pažiūrėkite, matot, kad stoji dėžiai. Kokio didumo. Ne. Eik savo tokią gyvatę. Eina savo. Gyvūnėliai visokie. Ten bežionė. There's a monkey inside. Bežionė viduj. Įdomiai. Už tą eurą kažkiek gavom maistą gyvūnėlius pašert. Okay. Well, I stay outside. I stay here too. You want me to hold the camera? Ne. Oi, kiek zuikiai. Yeah, I'm not. Čia mes galvom, kad mes tiesiog eisim pasivaikščiot pro upelį, bet kažkodėl dabar gyvūnus maitinam. Look at that, man. O, nem. Yeah. Ožiukai irgi biški išalkę. I'm scared of these guys. They're scary. This is my rider. I'm gonna ride this one soon, man. Hey, you wanna ride some? Oh damn. Yeah, my boy Feast. Hell no. Pažiūrėkit. The pig fighting. Kokie mažiukai. Jėzau. Va visą chebrą susirinko pavalgyti. Bežionės. No. What? Yeah. Holy shit, bro. Ta bežionė turi antkaklį. I swear, bro. Hello. Nigga wanted to attack. Hello. Dėl šitas bežionės pašėlusias. Hello. Ta bežionė nelabai draugiška. Why you trying to find me, bro? What did I do? Išpratėjo bežiniukas. Why me though? Nah, he racist, bro. No. I stay here. O, Okay. stirna. Thank you. Ne, čia man idėja, ne tau idėja. O, čia. Askaniai padarė šiandien valgyti. Eina žmonės tuo taku, mes jų pasiklausėm ką tik, ar jie turėjo kažką sumokėti. Sakė ne. Pasirodo, mes sumokėjom tas 50 000, kad tos gyvūnus pamaitinti. Ir mes tikrai nelabai norėjom juos ten maitinti. Nu, bet We're done getting scammed, Vietnam. From now on, we scamming you. gerai, pradėjom tikrai žygį.
šitas žygis vadinasi Fėjos kelias. Gal mes patapsim fėjom po šito. And the Fairy what? Creek, an ancient fairy creek. Is it ancient? Yeah, it's very ancient. thought So it what was I new. heard about this place is the Vietnamese people used to have ferries in this creek. And back in the day, they were like all in peace and harmony. And then one of the Vietnamese dudes came, started a war with America, bro. And then all the Vietnam fucking started the war with ferries, America? they Okay, just bro. went off, man. Yeah, bro. That's the thing. Vietnam Because of started- the Americans telling you they were not supposed to be here. So Ooh. now we're still praying for the ferries here in this creek, Who's praying? but we won't find anything. To which God? Bam. Kokie oranžiniai kalnai kažkokie. Iš smėlio. Ah, okay. There we go. O čia prasideda visas grožis. Dabar ėjom pro šiukšlės tik tais. The fuck is that, bro? Čia prasideda viskas. Va čia seniau fėjos gyvendavo šitam smėlį. Turėdavo urvelius. Dabar nebeturi. Čia toks takas yra. Ir čia šiaip restoranai veikia, bet mes dabar biškai per vėlai varom. Tai jau nieks nebeveikia. Va, Vietnamo ir komunizmo vėliavos. Komunistų vėliavos. Kaip gerai varo. By the Americans. Why is this from America? Gerai, ėjom ir priėjom patį galą. O kas pačiam gale? O pačiam gale krioklys. Toks žiauruminis krioklys. Bro, you make me all wet, homie. Yra žuvų ten. There's one bigger one. Vakar nepavyko pagauti žuvų, tai gal šiandien netyčia kokią vieną. Nekimba, blemba. There's one trapped right here. And then feed. Not the main. The big one is here. Jau nesėkminga antra žvejyba iš eilės, blemba. Ne kokie mes žvejai. One of the guards also got me, but not stuff like that. You think I'm gonna fall for the video? Yeah. I don't fall, bro.
a hyper athlete. Usain Bolt. Let's go. Go, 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 go. Oba, oba. Opa. Dėm, buvom ten užsilipę. Varžybam, dėja pralaimėjau. You won the race. Po sunkios žvejybos, po sunkaus žygio reikia truputį pailsėti, reikia pavalgyti. Tai atėjome į savo mėgstamiausią vietą ir kipsim prie darbų. Ką man? Pažiūrėkit, ko jie turi. Jie turi šernieną, stirną, ostrič, vis dar neatsimenu pavadinimo lietuviškai, krokodilą, turi varlių, nu ir tokių jūros gėrybių visokiausių. Tai visai neblogai. Ir alaus kaina 20 000 už 1 litrą. Tai čia yra 66 centai. Nebloga vieta, o aš išbandysiu krokodilą. Damn, guys. Look at this. It's crazy. Crazy snakes. Gerai, prasideda maistas. Čia yra krokodilo mėsa. Atnešė mums tokių va karštų anglių. Dabar čia mano menedžeris valgo jautieną. Jie pasiėmė dar ryžių. O alaus kaina išsiaiškinu, kodėl tik 20 000, kitaip sakant 66 centai už litrą, tai nes bambalinis butelis. Nu bet nieko. Reikia pradėti gaminti. Iškepė pirmas krokodilo gabaliukas. Bum. Bandom ragauti. Tobulas. Tobulas. Iš tikrųjų, žiauriai panašu iš šašlyko skonio. Bet žiauriai skaniai, to net biškį nostalgija atrodo, nes atrodo, kad šašlyką tiesiog valgau. Čia pasirodo krokodilas. Labai skanu. Gerai, po tokios sunkios vakarienės metas grįžti į hostelį, o mes pakeitėm hostelį nuo praeitos nakties. Tai noriu parodyti, ką galim gauti už 4 eurus, kai truputį geriau paieškai. Kambarys, atrodo taip. Hello. Kondiškė pajungta. Lova taip. Nu, nieko ypatingo, bet bent jau kondiškė yra. Nėra tarakonų. Ir kai ką mes dar turim parodysiu. Lauko terasikė. Daug tvarkingesnė. Bet be tos tvarkos yra dar vienas dalykas, dėl ko čia tikrai verta buvo. Mes tiesiog dabar paaukojom tai, kad negyvenam prie paplūdimio ir sumokėjom daugiau ten 30 centų, 50 centų tam, kad būtų tokioj vietoje. Čia toks baseinas ir jis milžiniškas. O tai va, iš visų pusių. Mes čia gyvenam už 4 eurus nakčiai. Neblogai. Tai tokia nata ir užbaigsiu šitą video. Susidėjo 2 dienas į vieną kelionę. Tai čia gaunas, kad čia paskutinis video iš šios kelionės. Ačiū labai visiems, kas žiūrėjo. Būtinai paspauskite subscribe mygtuką, nes video kelsiu kas savaitę bent po vieną, kartais gal daugiau. Tai aš grįšiu į savo miestą ir ten prigalvosiu visokiausių idėjų. Tai gerai, dar kartą ačiū labai ir susimatom kitą savaitę. Viso.